Sveiki, su jumis Go4Vape ir eilinį kartą Royalis mane džiugina naujom prekiam. Ačiū labai jiem, Royal Smoke LT, jūs šaunuoliai. O pas mus šiandien kas? Limitless Mod KO, čia yra būtent Limitless gamintojų. O kas čia yra tokio? Ply Rock. Čia yra kažkas panašaus į BO kitą, bet galbūt šiek tiek įdomesnio, su daugiau funkcijų ir galbūt negi šiek tiek skanesnį. Apie šitą būtent mes ir pakalbėsim. Pas mus šiandien modas kitas, kuris buvo gamintas praktiškai pusę metų, pagaliau išleido. Pas mus šiandien LMC, Pulse, Starter kitas. Tai tada apie viską ir iš pradžių. Dabar būtų labai logiškai, kad tai tiesiog išpakuot iš tos gražios dar kol kas naujos dėžutės ir žiūrėsim, kas yra apačioje. Atidarius pačią dėžutę galime surasti mūsų elektroninę cigaretę, mūsų patį starter kitą. Taip pat barkodą, kurį galima nuskanuoti ir iš karto patekti mūsų gamintojo puslapį, bei papildomą coilheadą. Ir neapsieina aišku be labai pirmą kartą gražaus USB kabelio. Komplektacija yra aiški. Kasgi yra tas Puls? Aš jau va čia turiu netgi tokių porą, vienas čia. Ir dabar šiek tiek pakalbėkime apie jį. Kokį skystį čia reikia garinti? Geriausia būtų PEM ant PEM VG-PG santykis, 7:2, bet geriausia, jeigu pas jūs PG yra daugiau negu VG. Kadangi čia nėra stiprus koilai, čia nėra koilai, kurie skirti cloud chasingui, čia yra mouth to lung, ta prasme mes turime traukti kaip paprastąją cigaretę. Taip pat kalbant apie skysčio talpyklą, jos čia nėra daug, bet kaip teigia pats gamintojas, jos užtenka maždaug nuo 150 iki 200 įtraukimų. Baterija čia nėra labai didelė, netgi 380 mAh. Čia nėra daug, bet būtent štai tokiam modukui čia pilnai ir pilnai užtenka. Geriausia yra, atidarai nuo dėžutės, garinį, išsikrauna, pakrauni per naktį ir vėl visą dieną tikrai maloniai ir fainai garinsis. Kalbant apie papildomas funkcijas, yra mygtukas, kuris yra skirtas įjungti mūsų starter kitą bei pakeisti spalvas, daugiau su jo nieko daryti nereikia. Įtraukimas čia yra sekantis, čia yra imduota tam tikra mikroschema, kad nieko spausti nereikia, tiesiog paimam ir traukiam mūsų e-cigaretę įtraukimų cigaretės būdu. Reiškia ne iš karto į plaučius, bet iš karto į burną, tik vėliau į plaučius. Taip pat mygtukas yra skirtas, kaip ir minėjau, įjungimui bei spalvos pakeitimų. Jų čia yra tikrai pakankamas kiekis spalvų, žalia, mėlyna, fioletinė, raudona, čia yra gal 5-6 spalvas, bet čia kažkiek tą galima paįvairinti, būtent štai su tokiu spalvos pasirinkimu. Bet, taigi tai aišku, kad būtent šitos spalvos ryja mūsų bateriją, tad norint išjungti reikės paspausti 3 kartus ant mūsų mygtuko, spalvos išsijungia, bet mūsų starter kitas ir toliau veikia. Kvasti, bet dabar yra spalvų nėra. Bet garint galima, norint vėl jungt spalvas, 1, 2, 3, spalvas vėl atsiranda. Norint išjungt mūsų starter kitą, kaip praktiškai ir visur, yra 5 paspaudimai. Čia yra įjungimui arba išjungimui. Spaudžiam 5 kartus greitai, 1, 2, 3, 4, 5. Šiek tiek sumirksėjo keletą kartų, viskas. Trauk kiek nori, bet jį nebeveiks. Vėl 1, 2, 3, 4, 5. Užšvitėjo viskas labai gražiai, galima vėl traukti mūsų štai šitą pulsę starter kitą. Kam jisai yra labiausiai tinkamas? Galbūt naujokams, kas vat ką tik atėjo, sako, aš labai daug rūkau, noriu kažką pakeisti tą visą savo rūkimo procesą. Prašau, nori kažką labai panašaus, būtent štai šitas starter kitas labai ir labai tiktų būtent tau. Yra savaime aišku iJustesu, yra savaime aišku StigV8, yra dar daug viso pasirinkimo, bet labiausiai pakeičia cigarečių įtraukimą būtent štai šitas komplektukas, kuris yra pas mane rankose. Pasiūlymas jums, buvau čia įsipylęs 3 mg nikotino stiprumo skystį, buvo labai nesąmonė, kadangi garinusi jis maždaug kaip nuliukas, nieko nejausdamas. Įpyliau 12 nikotino stiprumo, iš karto pasijautė, tarsi būtų koks nors gal Marlboro Goldas, Marlboro netgi Redas, gal kito siekia, bet čia reikia tikrai daugiau nikotino negu 0, 3 arba 6, geriausiai siūlyčiau 12, 18, nes atrodo 18 čia yra labai labai daug, nieko. Tikrai netiesa, būtent šitas starter kitas reikalauja tikrai daugiau nikotino lygio. Taip pat, kaip ir minėjau, PEM ant PEM bazė arba skystį, arba kuo daugiau PG. 7:2 būtų tikrai pats tas. Kaip minėjo patys gamintojai, užtruko jam pagaminti būtent štai šitą grožį apie 6 mėnesius. Ten kažką bandė, kažką mąstė ir pagaliau pavyko tai, kas iš tiesų užsitarnauja galbūt
praktiškai visų norinčių pradėti mesti rūkyti ir pradėti garinti. Tai, kad būtent štai šitas komplektukas, tad ir kitas labai tinka tiem, kas nori tiesiog mesti rūkyti. Kągi, labai daug mes apie jį ir nešnekėkim, kadangi viską, kas yra svarbiausia, jau buvo pasakyta. Su jumis buvo Go for Vape. Norint būtent įsigyti šitą prekę, galima rasti Royal Smoke'e Kaune, Klaipėdoje, Vilniuje, kur tik yra įmanoma, taip pat Vape Shop'e Vilniuje. Dar kartą, su jumis buvo Go for Vape, ačiū visiems už peržiūrą ir visiems gero.